Netrukus prasidės pasaulio futbolo čempionato atrankos turnyro rungtynės, kuriuose susitinka Lietuvos rinktinė ir 2004 metų Europos čempionai, pagrindiniai lietuvių varžovai kovoje dėl antrosios vietos, taip sakykime, mūsų atrankos grupėje, tai Graikijos komanda. Ir po to jau kamuolys liečia mūsų futbolininko dar Mindaugo Kolono koją ir Stankevičiaus perdavimas į baudos aikštelę liečia kamuolys ir Graikijos rinktinės žaidėjas Marius Stankevičius. Atsigaunantis Paulius Braunas, Graikijos rinktinės šiame sezone futbolininkus kitose rungtynėse. Slovakai po pirmo kėlinio pralaimi išvykoje Lichtensteino komandą. Kolebas. Kairiame krašte prieš į Stankevičius perdavimas į baudos aikštelę. Pavojinga situacija štai dabar. Vėlgi nesiryžo Emilijus Zubas išeiti iš vartų. Ir komandos draugai graikai sveikina Kristoto Dulopulą. Toli. Pabandė smūgiuoti ir štai taip, panka. Ginamasi prieš Matulevičių teisingai, o dabar dar vienas pavojingas. Puiku. Pavojinga ataka, dėja po to perdavimas į kitą pusę. Ten Slovakijos rinktinės, kuri taip pat būtų gera. Puiku. Stankevičius su kamuoliu. Matulevičius. Aikštelė siunčiamas kamuolys ir štai dabar jau gelbėja Zubas komandą. Ir dar viena komandistacija, vėlgi smūgis į vartus Zubas. O į vartus smūgiavo ne kas kitas. Ivaškevičios smūgis ir neblogas kvietas sugrįžti į gynybą, bet kvietas atrakinas atakas Ivaškevičios. Spaudino varžovą, galimybės smūgiuoti vartus, puikus smūgis ir nematė smūgio momento vartininkas Orestas Karnėtis. Suranda vietą, tiksliau dažnai suranda vietą, kur bus perdotas kamuolys. Sugeba užsiimti poziciją, Emilijus Zubas su kamuoliu. Panka. Puiku. Taip, puikus perdavimas, ten Borovskis įsiveržė į baudos aikštelę, slysta, tačiau arbitrai be jokios abejonės. Šiems rungtynėms Evaldas Razulis, kurį ko gero tikrai galbūt būtų ryžęsis išbandyti. Ir galbūt netgi atsimename jo tą driblingą ir įsiveržimą į baudos aikštelę Slovakijoje. Epizodas prie Lietuvos rinktinės vartų. Karabūnio perdavimas, pavojingas epizodas ir bandys smūgiuoti vartus tik ką. Aikštė pasirodęs Aleksandras. Slovakai įrodė, kad dar gali prisijungti prie mūsų, blogąją to žodžio prasme, dabar pavojingas epizodas, smūgis, čia kartą skersinės gelbsti mūsų komandą. Lietuva, Graikija, rungtynės pralaimėtos, kaip mes ir sakėme, faktiškai graudu tai pripažinti, tačiau faktiškai mes nustojame kovoti dėl tos antrosios vietos,